Ačiū svečiams, jie skuba, todėl neužsibus mūsų pamokoje, gaila. O mes šiandien tada užsirašome pamokos temą, ir yra lentoje, Maironis Lietuvai, Lietuvoje ir su Lietuva. Kaip mato, mūsų tema apima tarsi 3 dalis. Pamokos planas jums yra ant suolo ir visos 3 dalys užrašytos lapeliuose. Jūs jas turėsite papildyti ir detalizuoti. Tai yra kartojimo pamoka, įtvirtinimo. Viskas šiaip turėtų jums būti aišku žinoma ir kadangi bus dar akcentuota, tai neturėtų sudaryti sunkumų. Mūsų pamokoje daug svečių. Šiandien tai pamokai padėjo pasiruošti mokytojos užsienio kalbos, mokytoja Kristina, Nijolė, Adina, taip buvo Darius ir Vilda, mokytoja Aušrelė užbaigs mūsų pamoką su choristais, dar ko nors turbūt. Dar mokytoja Staselė padėjo pasiruošti istorinius pranešimus, jūs patys irgi vykdėte apklausas. Tema visiems labai gerai žinomas Trakų pilis. Tai visos merginos, kaip tik tai sakote, visomis kalbomis į priekį. O aš noriu pasakyti, kad vokiečių kalba vertimo šitam eilėraščiui neradom, todėl lietuvių kalbą išvertė mokytoja Nijolė. Į vokiečių, net taip pasakiau. Taip, prašom. Maironis, Trakų pilis. Pelėsis ir kerpė, apaugusi aukštai, trapušti garbinga pilis. Jos aukštus valdovus užmigdė kapai, o jis tebestovi dar vis. Bet amžiai bėga ir nykstančios sienos kasdieną nyksta, leistas ir vienas. When storms lash the water gray and high waves Skaitykit, mergaitės, skaitykit. and high waves rise and break, stones from the tower fall away and crash into the lake. Many a tender hearts perceiving this daily rule falls to grieving. Насколько столетий он прожил светло, насколько он рыцарь и славен. Здесь Витовт храбрый садилась в седло и ратную дружину правил. Где грозные славы минувших побед, для наших преданий затерянных свет. Die verstimmten Wände von allen verlassen, kein Wächter, kein Gewehr, kein Mensch. An so viele wertvolle Zeiten erinnert, der breite Weg der Jahrhunderte. O, du schöne Zeit, ob du noch zurückgehst, oder du über unsere Jugend redest. Kada tik keliu važiavau pro trakus, man verkė iš skausmo širdis, gaili ašarėlė be plovės krostus. Ir mėlynas temdė akis. Ir veltui aš vasarą minti norėjau, aplinkui vien tamsią naktį regėjau. Ačiū, merginos. Jau daro savo, tikrai mokam šitą eilėraštį, garantuoti, niekas nerima yra stovėti prieš visus. Taip, o kitas istorinis eilėraštis, irgi mūsų analizuotas per pamokas, yra Vilnius prieš aušrą. Jis nuskambės 2 kalbom. Mokytoja Alma paruošė prancūziškai vieną posmą ir lietuviškai Birutė. Tai prašom, Kotryna, ne Kotryna, Viktorija, ar ne? Viktorija ir Birutė, prašom. Vilnius, Devanų, Sevilnius, se palėja seruin, che danzano i pesan, durante se colin. La nuit fait mes pes, estompant la contour, la cour de cerval, son soleil et lourd. On ne reconnaît plus Chetouva, on vit l'entière, cette gloire d'antan, de clarté et fière. Nous ne voyons plus luire, à nos îlots éblouis, l'éclat de ces rayons que tu jetais jadis, sans compter, au Vilnius, sur notre cher pays. Negreit su saulė išaušda rytas, miega aplinkui naktis, tik kartais mėnuo bailiai išvytas, iš debesų ten nušvis. Norėtum brangiai išvysti pilį, kur garsus amžiai užmigę tyli, kur Vilnius buvo mums kaip akis, kai švietė jis Lietuvai mūsų tėvynei. Ko taip nuliūdai, ko ant krūtinės ašara krinta graudi, gailėsi amžius didžius atminęs, praeitį brangę liūdi. Žiūrėk,
Rytuose aušra jau teka, pabudę paukščiai pagiriai šneka, laikai juk mainos, slėgia pikti, nušvis kiti, Lietuvai mūsų tėvynė. Ačiū. Reiškia individualioji lyrika. Savo jausmų išreiškimas. Taip, savo jausmų išreiškimas. Maironis tuo ir buvo naujas, kad jo ne vienas savo poezijoje taip atvirai nekalbėjo apie savo asmeninius jausmus. Jo individualioji lyrika parašyta taip mūsų minėta silabakorinė eilėdara. Taigi šiandien šituo eilėraščiu mes irgi girdėsime įvairiomis kalbomis. Pirmosios dvi išeis merginos, kurios sako eilėraščius panašia tema. Gal pasakysit, kokią temą jūsų eilėraščiai kuri nors pristatysit pirmiausia? Apie ką? Individualioji lyrika, bet... Apie viename iš jų išnyksiu kaip dūmą šneka apie gyvenimo laikinumą. Taip. Nepasitikėjimą galbūt savimi. Taip, nepasitikėjimas savimi, gyvenimo laikinumas. O tavo greta eilėraštis kuo panašus ir kuo kitoks? Jisai kviečia žmonės į kovą prieš okupantus ir tos okupantus taip. Ir kaip tik teikia pasitikėjimo savimi. Taip, kalba apie pasitikėjimą savimi. Kvietimo čia nėra labai, jis kalba daugiau apie individualius jausmus, kadangi tai yra. Prašom tada. Į priekį, eilėraščiai pačios pavadinimus pasakysit. Išnyksiu kaip dūmas. Išnyksiu kaip dūmas, neblaškomas vėjo, ir niekas manęs neminės. Taip tūkstančiais amžiais gyveno, kentėjo, o kas judant vardą atspės. Kaip bangos ant marių, kaip minti žmogaus, taip mainos pasaulio darbai. Kur sardės, atėdė, aryno garsaus, kur vyrai ar jų veikalai. O kas mano kančios, ar tas įkvėpimas, tie dvasios sumirgę žaibai. Tik kraujas sujudęs, širdies tik lakimas, kuriems nebus žilgo kapai. Tai užmirš mano giesmės poetai kiti, ieškos įkvėpimo brangaus. Ir jiems ta žvaigždė švies iš tolo skaisti, bet vėl kaip mane jį apgaus. O kas ta garbė, giesmėms apdainuota, šešėlis, kurs bėga greta. Išnyko žmogus ir svajonė sapnuota, išblyško kaip ryto aušra. Pasitikėjimas savimi. Prabėgo pro šalį, kaip marių vilnis, jaunatvė ir jos viesulai. Įrodo šiandieną, kad buvo tai vis, tik jaukus ir gražūs sapnai. Bet man tu dabar nebegaila dienų, kai vien tik svajoti mokėjau. Kai liūdnas, pabėgęs nuo savo draugų, dėl ko nežinodams kentėjau. Negaila vaidentuvės, norais keistos, jaunatvėje mirti saldžiai. Netrokštų ant savo duobės užkastos, kad verktų sesutės graudžiai. Dabar nemirties, aš gyvatos prašau, aš noriu gyventi, kariauti. Man suteikė jėgas aukščiausias, žinau, ne ašaros veidą beplauti. Krūtinėje dega, liepsnoja ugnis ir veikalo ilgis dvasia. Ką vargas, nelaimės ar šiaurė naktis, kas gimė su meilė didžia. Nelengdams pečių po naštos sunkumu, kaip milžinas stosiu į kovą. Pavargti už brangę tėvynę gražu, aukščiausia turėti vadovą. Į darbą likoliai mirtis, jaunos neatkirto galvos. Juk dienos ir jėgos, kaip upės vilnis, vis bėga ir bėgt nesustos. Paslėpęs krūtinėje skausmo dumas, praeisiu, kaip verda verpetai. Gal žmonės šiandieną manęs nesupras, bet mano išauštančiai metai. Ačiū. O dabar šitą antrą eilėraštį girdėsime dar jau rusiškai. Vėrarsija. Prašom. Rusų kalba. Ir galėsim palyginti, kaip gražiau skamba. Įnamiau. Отхлинула молодость валом морским, отливом кипящей волны. От ней я знаю, исходом таким всегда завершаются сны. Мне юности ранее сегодня не жаль, мечтаний несбыточно странных, когда у друзей устремляется я вдаль в кипение страстей и желаний. Мне вовсе не жаль, что промчалась пора, когда я мечтал умереть, чтоб в горьких слезах приходила сестра. На холмик могильный смотреть.
Но знай теперь, уготованы мне не слезы, а битвы и бдения. Возжаждал я жизнь в варенье огне, о ней я молю провидение. В душе моей пламень возник неземной, желание возвышенных дел. Сред бедствий, сред северной полности мной, дух высшей любви овладел. Все тяготы мира нести я готов, страданно душа не отринет. Я буду сражаться за землю отцов, меня все благой не покинет. Трудиться, покуда свой меч, злой рок не занес надо мной. Мгновением, как водом, струится и течь, кто справится с быстрой волной? Мужайся и скорбные мысли твои, так учит иной проповедник. Пускай не ко времени речи мои, грядущий мой собеседник. Ačiū. Na ir dabar bent jau man pats gražiausias eilėraštis iš individualiosios lyrikos nuo Birutės kalno. Sigita, tai padėsi man lietuviškai išmokti kryžiaus. Taigi nuo Birutės kalno. From Birute Mountain. Rolling wind, dream breakers are shot from the west. Splash my breast with the chill of your waves out to me. Grant your power with such spirit. Grant your power with a chill. With such strength my spirit invests that I speak just as grandly as you, Baltic Sea. How I long for you, infinite one. How I yearned just to hear mysterious voices again. You alone can appreciate me, you who scorned through the ages your towering waves to restrain. Liūdna man, gal ir tau, o kodėl, nežinau. Vien tik vėtrų prašau, kad užkauktų smarkiau. Užmiršimo ramaus ir tarp jų nematau. Betgi trokštų savo, marių prie šono arčiau, trokštų draugo arčiau, juo tikėti galiu. Jis kaip audra nujaus mano sielos skausmus, paslapties neišduos savo veidu tamsiu ir per amžius išliks, kaip ir aš, neramus. Maironis, vakaras ant ežero 4 kantonų. Ežero bangos skaičiai liuliavo žaliu. Ežero bangos skaičiai liuliavo žaliu smaragdu. Laivą be irklo tvarė lingavo vėsos dvelkimu. Saulė už Alpių leido sustingus, varpai liucernos Dievui aukojo darbus vargingus žmogaus ir gamtos. Medžio ant saulės kepintas lapas nuspindo rasa, rožių iš kalnų papūtė kvapas, skane sveikata. Träume aus Abendrotstrahlen zu spinnen, fing ich nun an. Flieg doch, o eil doch, Philipp zu gewinnen, auf himmlischer Bahn. Folge dem Vogelzug nächtlicher Sterne, im Herzen geleibt. In das geliebte Vaterhaus ferne, ist Heimat so weit. Wie viel Erinnerung, wie viel Geschichten, Gefährten der Zeit, ein die andere, wollt sich verdichten zur Ewigkeit. Dort, wo ins Fenster sich streckend zur Rute, die Stockrosen sehen, wo mit dem Rotkunter liegenden Hute, wie Pfingstrosen stehen. Dort, wo die Schwestern mit Rauten sich schmücken, die Blondsöpfe stets, unsere Brüder den Sattel aufdrücken, den Röslein aufgeht's. Wo der Dubisa, breites Bandgrüße, mit Wellen so blau. Warum, o Tränlein, warum nur fließen, dein Perlender Tau? Wie viel erinnern, wie viel geschehen, sie lebten in mir. Einer am anderen, wieder erstehen, im Jenseits von dir. Kiek atminimų, atsitikimų, gyvų kitados, vienas už kito brėško ir švito, anapus ribos. Na, Daug net nebežinau. Šitą.
1924 metų nuo pirmosios dainų šventės nebuvo nei vienos dainų šventės, kurioje nenuskambėtų naujalio ir maironų Lietuva brangi. Šiais metais taip pat vasarą tą patį giedosim. Ir kai giedam, tai vienintelė daina per amžių amžius, kurią giedant atsistoja visi. Ne tik tai atlikėjai, bet ir klausytojai. Prisijunkit, prašau. Ačiū visiems.